Ačiū, kad atėjote. Kalba Vilnius. Sveiki, aš Andrius Užkalnis ir čia mano laida Žinių radijoje. Šiandien garbus svečias mano laidoje, gynybos ir karo ekspertas, vienas žinomiausių Lietuvoje, jeigu nežinomiausias, ko gero gal ir žinomiausias, Aleksandras Matonis. Aleksandra, ačiū, kad atėjot. Labą dieną, ačiū, kad pakvietėt. Tikrai malonu būti ir kalbėti su jumis. Mėgstu skaityti jūsų knygas, mėgstu skaityti jūsų pastebėjimus, gerbiu jūsų už drąsą ir aroganciją, nors pats kartais tokios drąsos ir neturiu. Sakot, neturit drąsos, bet esate pakankamai daug, žmonių, kurie yra kitoje barikadų pusėje arba, sakykime, prijaučiantis Rusijos užsienio politikai, jūs vertina, jūs mato vos ne kaip asmeninį priešą. Na, matyt, kažkokiais gyvenimo etapais ar kažkokiais pasisakymais, komentarais nusipelniau tokio vertinimo, bet visuomet vadovaujus viena nuostata. Aš esu šios valstybės pilietis, aš gerbiu šią valstybę, aš gerbiu jos pasą, aš esu dėkingas už galimybę gyventi šioje klestinčioje valstybėje. Aš džiaugiuosi kažkuo galėdamas prisidėti prie jos raidos. Aš esu laimingas žmogus, nes patyriau šioje valstybėje viską, ką įmanoma, geriausio patirti, o ne blogiausio. Man buvo sudarytos visos galimybės ir aš tikrai šią valstybę savo darbais, o jeigu reikia ir ginklu, jeigu tektų, aš ją ginsiu. Jaučiatės laimingas savo gyvenimą. Ta prasme, jaučiatės, kad jums pasisekė gyvenimas. Taip, bent jau ir iki šiol. Manau, kad esu laimingas, nes turiu su kuo palyginti. Prisimenu save 18-metį griūnant santvarkoms, keičiantis santvarkai. Ir įsivaizdavau, kokias galimybės tuomet savo gyvenime, didžiausius ambicijų kažkokius horizontus sovietinėse ribose ir akimirksniu supratau, kad pasaulis yra žymiai platesnis, siūlo žymiai daugiau galimybių. Ir viskas gali būti žymiai įdomiau. Ir viskas priklauso ne nuo kieno nors palankumo, ne nuo kieno nors tokio noro tave suteikti tau progą, kad tu po to atitarnautum sistemai, o viskas priklauso tik nuo tavo paties galimybių. Jūs prisimenėt save 18-metį čianai tiką ir aš dabar galvoju, juk kai keitėsi santvarkos, jūs maždaug kokių 70-tų metų gimimą? 71-ų. 71. Kai keitėsi santvarkos, mums, kai atsirado atgimimas, Lietuvos persitvarkymo sąjūdis, visi šitie dalykai, daugeliui žmonių tada atrodė, kad gyvenimas kaip Švedijoje, maždaug kai šeimoje yra namelis, du automobiliai, o gal dar ir vasarnamis, tai, na, tiesiog tai yra, jau jeigu mes šitą pasieksim, tai, nu, tikrai daugiau nebeįmanoma nieko norėti, bet daugumas galvoja, kad ne, tikriausiai nepasieksim. Gal mūsų vaikai, o gal anūkai pamatys kažką tokio, kai šeimoje bus du automobiliai maždaug. Ir abudu dar gal nauji pirkti, neduok dieve, ta prasme, tai iš viso. O dar tarptų svajonių nepaminėjote, o jeigu dar kibirkšties gamyklos metalinis garažas, kur nors netoli Karoliniškių, tai čia iš viso gyvenimas savas pasisekė. Savas visiškai. Taip, jo. Savas ir galima ten rūsio duobę ir laikyti bulvių žiemai, turėt kur jas laikyti. Iš tos sodybėlės atsivežus be abejo. Tai čia toks irgi gyvenimo sėkmės buvo rodiklis. Tikriausiai ta sėkmė jinai labai pasimato, kaip palyginis svajonės ir ambicijas. Tai, kas buvo prieš porą dešimtmečių ir tai, kas yra dabar. Kaip jūs atėjot į tai, ką jūs dabar darot? Nu, prisiminkim, pradėkim nuo jūsų vaikystės. Jūs vilnietis? Taip, esu vilnietis. Per didelius vargus atsisakęs vilnietiško akcento, to ilginimo Vilnius.
Vilnius, Rusai. Prisimenu žurnalistikos instituto, žurnalistikos tuomet dar fakulteto pirmajame kurse, kai vyko atranka į specializacijas. Mm. Dabar toks dalykas šiek tiek atrodo makabriškas, nes visos medijos susiliejo į vieną. Tai tuomet specializacijos radio ir televizijos ir spaudininkai ir fotografai. Tai labai juokiasi radio diktoriai, sako, kur jūs su savo Vilnius ir žurnalistas veržėtės į tą negalim, čia pas mus tik suvalkiečiai ateis dabar. Taip, jūsų sutartis yra beviltiška. Na, kažkokiu būdu matyti dėl to, kad ir bežionę galima išdresuoti, važiuoti dviračiu. Ta, o zuikį galima išmokyti degtukus degioti, sakoma. Dar nemačiau YouTube, reikės to paieškoti tų vaizdelių. Aš vaizdelių irgi nemačiau, bet posakį žinau. Tai kaip jūs pasirinkote žurnalį? Čia nuo vaikystės kažkas tai buvo, ar... Be abejo, turėjau suformuotą tokią palankę nuomonę apskritai tos kūrybinių profesijų atžvilgių. Aš vengiu sakyti meninių, nes aš manau, kad menininkas tai yra ne profesija, pašaukimas, ir labai retas žmogus kuriantis turi tam talentą, aš to talento neturiu, o kūrybinės tokios profesijos, kurios susijusios su žodžio valdymu, kažkokių minčių gebėjimų išdėstyti tai popieriuje ar kitur. Taip, aš išaugau filmavimo aikštelėje, mano tėvas Juozas Matonis yra žinomas ir kino operatorius, o pastaruosius 25 metus ir prodiuseris dokumentinių filmų. Tai nuo mažens važinėdavau su juo į filmavimus, mačiau tą interviu žanrą, tą pokalbį su žmonėmis, mačiau montažą ir man tai neabejotinai žavėjo. Na, o kas be ko, kadangi kiekvienas jaunas žmogus iki tam tikro laiko nenori mokytis, bet nori turėti išsilavinimą, tai pasiekiau savo, pavyzdžiui, savo vyresniųjų pusbrolių, irgi žurnalisto Audriaus Matonio, Jauniaus Matonio, kurie sakė, stokį žurnalistiką ten nereikės mokytis. Ir iš tiesų, tuo virsmų laikotarpiu, aš atsiminu, galima buvo universitete daryti, ką nori, bet nesimokyt. Na, tos išimtys, tai tos rimtosios disciplinos, filologijos fakultete, istorijos fakultete, kur iš tiesų tos įskaitos buvo skaudžios ir egzaminai skaudus. Bet šiaip ta, kuri, iš esmės galima buvo kažkuo tai truputėlį kūrybiškų užsiimti tikriausiai. Ir... Nuo pirmo kurso ir visi mano bendrakursiai, kurių yra labai ryškių asmenybių, praktiškai pradėjome dirbti, aš pasukau į radiją, vėliau į televiziją, vėliau likimas susiklostė naujienų agentūros darbo patirti. Iš tiesų, iki šiol esu žinių žmogus, aš mėgstu multitaskinti, atleiskit už tą nelietuvišką žodį, kai galvoja kelios temos, tu žinai, kad turi toj pat degančiai pabaigti pradėti kitą, ir tas gyvenimas toks ir yra, multitaskinimas, daug užduočių, sugalvokime atitikmenį, daugialypės terpės realizavimas savyje. Iš jūsų, paprastai taip yra, kad žmonės, kurie baigė žurnalistikos mokslus, sakykim, jūsų kartos, visi turi kokių nors kursiokų, kuriuos bendramokslių, kuriuos visi žino. Kas buvo pas jūs? Na, tikrai daug. Na, ir spektras žmonių dabartinės veiklos, jisai labai platus. Yra ir į politiką pasukusių Artūras Zuokas, Agnė Zuokienė, bendrakursiai ir draugai jaunystės iš tiesų. Tai yra labai kieti žurnalistai, tokie kaip Liudas Dapkus, portalo Elrytas LT. Mikutavičius? Marijus Mikutavičius. Irgi jūsų bendrakursiai. Mes tikrai draugystės, turėjom tokius rimtus draugystės saitus. Net ir dabar susitikdami kartą per 5 metus pratėsėme pokalbį nuo tos temos, kurią paliko. Taip. Politikas vėlgi Algirdas Paleckis. Marius Laurinavičius, kuris dabar vadinkim tikrai pripažintas politologijos ekspertas ir šiuo metu dirba Jungtinėse valstijose. Ko gero vienas didžiausių tarptautininkų Lietuvos žurnalistikoj. Taip, nors žinoma galima diskutuoti ir su jo koncepcija, ir su jo požiūriu, bet tikrai derėtų tai pripažinti. Kur nebesi, visi praktiškai mano bendrakursiai kažko pasiekė,
jų pavardės yra žinomos. Tikrai buvo dėkinga galimybė tarptų žmonių praleisti 5 metus. Jūsų, ko gero, žinoma, ne ką mažiau, bet mes sugrįšime to jau pat prie šitos istorijos ir prie mūsų temų. Trumpa pertrauka, niekur neikite. Ačiū, kad atėjote. Tęsiam laidą, aš Andrius Užkalnis, su manim Aleksandras Matonis, gynybos ekspertas. Paskui labai trumpai, po universiteto ką veikėte? Kartu su universitetu. Taip, tai buvo darbas Lietuvos radijuje, po to vienoje pirmųjų tokių komercinių televizijos stočių, kuri vadinasi TV26, transliavo Vilniuje ir apylinkėse. Gaminame su kolega Adomu Pladžiu, dabar jau reklamos rinkoje žinomu žmogum, laidą apie kiną su visiškai fantastišku pavadinimu Cine Trekas. Tokį sugalvojom, Cine, nuo cinema, Trekas tai kažkoks. Kažkas sukasi, kažkas ratu, kur mūsų gebėjimai pasireiškia to, kad mes naktimis palidovinė lėkštė privogdavom iš įvairių televizijos kanalų, įvairių naujienų. Interneto nebuvo, parsipūsdavo taip. Taip, įrašydavom į VHS formato juostelę, po to ir iš to montuodavome laidą savaitinę apie kino naujienas. Ir būdavo nepaprastai linksma. Po to jau kažkurio metu atėjo supratimas, kad ir darom tam tikrą vis dėlto negerą darbą prieš autorių turtinės teisės. Kita vertus, populiarinome kiną, kuris vėlgi tuomet buvo populiarus čia video salonų, video nuomų nelegalių pavidalo. Jo, buvo tokie dalykai kaip video barai, reiškia, kur ateidavo žmonės ir susimokėjo ten kelis rublius. Taip, arba, beje, jei nebūtų buvę tokių video barų, arba, pavyzdžiui, to paties šiuolaikinio meno centro, tos video salės, taip, kur galėtum tuomet pažiūrėti Bertolučio ar Felinio retrospektyvą, ar visus Bergmano filmus. Klaikios kokybės, absoliučiai. Klaikios kokybės, klaikaus garso. Dialogai vos girdėdavosi. Per 7 vertimą iš švedų į anglų, iš anglų dar kažkur ir po to į lietuvį arba į rusų. Tai tikrai, bet tai vis tiek išplėtė supratimą apie kiną. Ir pirmas dalykas, ką kažkada padariau, tai susipirkau DVD formate visus tos filmus, kad juos galėčiau pažiūrėti geroj kokybei ir turėti jos kolekcijoje. Tikriausiai pirmą kartą turėjo būti neįtikėtinas įspūdis, nes aš prisimenu kažkada tai, kai dar Lietuvoje nebuvo nei Forum Cinema, nei nieko, atsidūręs Didžiojoje Britanijoje, pirmą kartą nuėjau į normalų kiną. Man buvo absoliučiai neįtikėtinas įspūdis, aš neįsivaizdavau, kad toks garsas gali būti, kad toks ryškumas, tokios spalvos. Tiesiog lyg visą gyvenimą su muilino mokim pragyvenę. Man tas atradimas įvyko 93 metų sausio pabaigoje, tai Maskvos kino namuose. Buvau laisvalaikiu įsidarbinęs kino operatoriaus asistentu ir iš tiesų dar vienas iš tiesų esminis atradimas, lūžis ideologinis įvyko būtent sausio 13 parlamente. Aš tikrai būdamas savo tėvo kino operatoriaus asistentu, lakstydamas su tom kasetėm, aš mačiau tą valstybei reikšmingą momentą, išgyvenau visą tai. Ir dokumentinis filmas, praėjus praktiškai savaitę ar dviem po to įvykiu, nuskridome į Maskvą jį parodyti kinematografininkams. Prisiminkime, Rusija tuomet turėjo šansą, jinai buvo kitokia, žmonės buvo subūdinti, kūrybiniai inteligentai buvo subūdinti. Ir aš prisimenu kino namuose lūštančiose nuo žmonių, parodėm tą filmą apie sausio 13 Lietuvos kronikų. Žinoma, reikėjo vėliau suprasti, kad žmonės atėjo ne dėl to dokumentinio filmo, nors jie tikrai šiltai sutiko ir sveikino kūrybinę grupę, o dėl to, kad vėliau pilnu formatu su visais Dolby Stereo ten buvo rodomas Piterio Grinevėjaus naujausias filmas Virėjas, vagis, jo žmona ir jos meilužės. Ir va, tas lūžis kinematografijos. Kiek aš atsimenu, Maskvos kino namuose dar būdavo ir gyvas vertimas, ta prasme, tai sėdėdavo vertėja arba vertėjas.
Taip, užpakalinė eilėje, specialiai kėdutė su staliku, su lempite ir iš turėjo gyvai, skriptą ten pasidėti. Taip, skriptą ir versdavo, taip, iš, arba iš ekrano, iš klausos, jeigu skriptų neturėdavo. Teko tai pamatyti, čia toks Maskvos, vadinkime, aukštuomenės gyvenimas kažkada, nes mėgdavo lankytis kino namuose tuometiniai žmonės, kurie išsupranta ir turi prieigą. Tai to gabalėlį grybštelėjau, spėjo pamatyti. Paskui, ką veikia toliau? Paskui buvo darbas Baltic News Service agentūra? Lietuvos televizija tuomet vadinasi, naujienų tarnyba, tai yra iš esu puikus aparatas, kuris skirtingais metais prie skirtingų politinių valdžių, ko neprarado, tai gebėjimo dirbti kaip geras garvežys. Kad ir gal ne 100% efektyvumu, bet daug, arba kaip plytų fabrikas gaminti geras, kokybiškas plytas ir jų daug. Tai iki šiol Panorama ir žinių tarnyba, tai na, iš tiesų jinai yra viena stipriausia, man patinka akcentai, prioritetai, kuriuos jie duoda, aš galiu suprasti apie procesus Lietuvos politikoje, užsienyje be ypatingo populizmo, žinoma, kai įsijungiu lietuviškus kanalus. Tai yra gera žinių tarnyba, suteikianti mokyklą, kurios kiekvienas turėtų pavydėti. Dirbote ten paskui? Po to Baltic News Service. Ir ten dirbote apie 10 metų? 10 metų, tai 10. Kuravote ką, tarptautinius dalykus ir gynybą? Taip, pavyko sukurti užsienio naujienų skyrių, dirbantį keliom pamainomis, nes kartais, žinot, dabar sunku įsivaizduoti, kad galėjo žinių tarnyba nutraukti darbą 7 valandą ir nieko vakaro ir iki ryto nieko nežinot klientai, vartotojai apie įvykius pasaulyje. Tai tam tikrą darbą pamainomis pavyko organizuoti. Vėliau aš mėgstu iššūkius. Man nuobodu užsiimti ilgą laiką tuo pačiu. Reikėjo įsteigti Seime korespondentinį punktą. Taip, ten dirbu, ten tas dalyvavimas BNS buvo. Irgi nepaprastai gera mokykla tiek darbo produktyvumo prasme, tiek informacijos šaltinių paieška. Atradimai, nusivylimai, tos pamokos žurnalistui labai svarbios. Ir daug važinėjot po pasaulį paskui. Taip, kuruodamas gynybos temą, jau tapęs nuo agentūros vyriausiojo politikos redaktoriaus pavaduotojų, kuravau gynybą ir pamačiau daugelį 20 amžiaus pradžios konfliktinių vietų, Balkanai, daugybės iki išvažinėti, Irakas, kelios komandiruotės, Afganistanas, kelios kelionės įvairias Afganistano vietas su įvairiais kariškiais, su Amerikos, Didžiosios Britanijos, vėliau ir sekiau ir mūsų tą misiją. Ir kažkokiu būdu natūraliai priejo, kad kai nusibosta daryti vieną, atsiranda galimybė daryti kitą. Sulaukiau užsienio reikalų ministerijos pasiūlymo prisijungti į diplomatų gretas ir tapau Lietuvos specialiosios misijos, tai yra tokia nedidelė diplomatinė atstovybė, vadovų Afganistane ir dirbau ten metus savo visą rotacijos laiką. Kuri iš visų šalių tų konfliktinių zonų jums pati baisiausia, beviltiškiausia? Aš klausiu todėl, kad aš turiu vieną pažįstamą Londone, kuris labai panašiai, galbūt net ir kiek daugiau, ta prasme, bet jisai turi atsakymą, bet aš pirmą noriu jūs iškį išgirsti. Beviltiškiausia tikriausia ten, kur man nepavyko nuvažiuoti, tai yra Čečenija. Nes ten tas supratimas apie laisvę ir apsisprendimą buvo paniekintas ir sutryptas. Mes galime kalbėti apie Afganistano beviltiškumą, kuris matomas dabar, nes manau, kad tarptautinė bendruomenė pasakė A ir nepasakė ne tik, kad paskutinės raidės alfabete, ten W, Z, o ir C nepasakė, tai yra pasitraukė ir neįvykdžiusi savo iškeltų uždavinių.
dėl to mes vėl matysime tos šalies laipsnišką ritimąsi ir žlugimą. Taip, mano bičiulis minėjo Afganistaną. Jisai sakė, kad Afganistane iš tikrųjų, sakė, jisai labai, jam dažnai teko ten važinėti, jisai sakė, aš labai bandžiau kažką tai surasti teigiamą, kažką pamilti, bet sako, kiekvieną kartą aš suprasdavau, kad lėktuvas iš Afganistano, tai yra mano džiaugsmingiausias dalykas, Žinot, nėra, niekur gyvenime nėra tokio skirtumo tarp epochų, galimybių, pusantros valandos skirtumas tarp kelių amžių. Afganistanas 13 amžius pagal jų kalendorių ir tam, kad atsidurtum 21 8 amžius, tai yra pusantros valandos ir, ir tu išlipi dangoraižiu kosminiu centre su visai manoma infrastruktūra. Po vandeniniais viešbučiais ir... Taip. Tai tas vat, visuomet tas šuolis kultūrinis prislėgdavo net ir mūsų europiečius, kurie matė parskristi po kelių mėnesių pralystų Afganistane, sakykime, atostogų ar konsultacijų į Lietuvą per Dubajų, visuomet tai sukeldavo šoką. Tai mažesnis šokas būtų skristi per Turkiją ar per kažkokią kitą šalį. Bet jie yra Dubajus, kuris iš tikrųjų kontrastuoja labai, labai, labai stipriai. Aš atsimenu, man per Dubajų tekdavo skristi kai kurias Afrikos šalis ir tikrai kartais galvoju, kad gal reikia kažkokio adaptacinio oro uosto, truputėlį tokio, nežinau, per kokį gal biškeką skristi. Bent jau be Wi-Fi'aus. jo, kažkas tokio, nu kas nors tokio, kur nestovi Ferrari, kuriuos čia pat galima išlošti loterijoje, kaip Dubajaus oro uoste, reiškia tie. Ir apninka mintis, na ką aš daryčiau su to Ferrari, jeigu aš jį išloščiau. Jo, gera mintis. Sako, jį parskraidina ten, kur reikia. Padarykim pertrauką, paklausykim žinių. Ačiū, kad atėjote. Tęsiam laidą su manim Aleksandras Matonis, aš Andrius Užkalnis ir mes kalbamės ir apie paties Aleksandro kelius. Buvo tokia knyga Kriminalistikos keliai ir klyskeliai. Bet ne klyskelius, tiesiog kelius. Dabar, kai jūs esate vienas dažniausiai cituojamų, kviečiamų į laidas, gynybos ekspertų, tai tikriausiai vienas iš iššūkių, su kuriais jūs susidurėt, tai yra, kad yra kažkaip tai įprasta, o gal įskiepita, žiūrėti į Lietuvos gynybos galimybės, dalyvavimą gynyboje, save ginant ir užtikrinant savo ir kitų saugumą, kaip į kažkokį tai juoką. Nu, maždaug turim du tankus, čia vienas suges, tai kitas vienas nevažiuos, kad čia mūsų rusai gali užimti, kada panorėja, ir ta prasme, apskritai, čia viskas juokas yra, viskas nerimta. Tas pats Afganistanas, kur jūs buvote ir dirbote. Ką čia tie lietuviai į tą Afganistaną, kam čia rūpi ten mūsų tie 5 kariai, maždaug, ką jie padarys, ką jie pakeis čia. Aš įsivaizduoju, kad tai turėtų būti jums didžiausias toksai, tokie neigiami kamuoliai, kuriuos visą laiką reikia atmušinėti. Manau, kad mes Lietuvoje esame ne vieni, ne tik prie šio stalo. Tikriausiai yra tūkstančiai ir tūkstančiai tų žmonių, kurie mato save tarptautinės vakarų demokratinės bendruomenės nariai. Ir tai nėra kažkokia tokia politiškai korektiška frazė ar štampas. Ne, mes priklausome vakarų civilizacijai, su jais pliusais ir minusais, pliusų nebijotinai gerai, žymiai daugiau, ta minkštoji galia vakarų, todėl mes ir esame čia, nes jinai stipresnė už bet kokią kitą minkštąją galę, bet visuomet ta nauda ateina su atsakomybe ir su tam tikru indėliu. Ir negali valstybė būti savarankiška, negali būti nepriklausoma, gerbiama, turėti savo poziciją, turėti savo vietą, pasiekti sėkmės, jeigu ji neprisiima kažkokios atsakomybės. Ar tai būtų vidaus socialinis gyvenimas, kur sudėtinga, ar ekonominiai sprendimai, ar tarptautiniai sprendimai. Tai, žinoma, mes privalome padaryti tai, ką valstybė minimaliai, o gal ir daugiau, privalo padaryti tam, kad jinai išsaugotų savo suverenumą. Turime pavyzdžius, kad būtent trys didžiausi valios pasireiškimai ginti mūsų šalį buvo būtent po to, kai politikai atsisakė tai daryti.
ar tai buvo Lenkijos ir Lietuvos valstybės padalinimas prievarta 18 amžiaus pabaigoje, vėliau mes matėme tuos sukilimus, krūvinus, nuožmius sukilimus prieš imperinę valdžią čia Lietuvoje ir Lenkijoje 31 metais, 63, 64. Politikai pasidavė, bet žmonės ne. Žmonės ne. Išnaudojo bet kokią progą. Vienas, vadinkim, bajorų sukilimas, aukštuomenės, išsilavinusios dalies, kitas, vėlgi, aukštuomenės, tačiau paskui jas sekė, paskui tą aukštuomenį ir masės, ir valstiečiai žmonės iš jau tokios bendruomenės, vadinkim taip. Toliaugi, antras etapas, tai yra mūsų nepriklausomybės praradimas 40 metais visiškai politiškai sunkiai, nu, jisai galėjo būti tarp tokių monstrų įvykti be abejo, bet be valios, be politinės valios ir po to sekusi 8 metus organizuota kova miškuose, o paskutiniai partizanai žuvo su ginklų rankose. 65 metais aš visuomet amerikiečiams sakiau, jūs tuo metu buvote pusiaukelėje į mėnulį. O pas mus dar buvo partizanai. Taip, pas mus dar buvo partizanai. Nepasidavę. Nepasidavę, vienetai, bet jie kovojo ir mirė su ginklų rankoje. Ar nusižudė, bet tai buvo jų kova. Tai daug ką byloja apie šitą valstybę. Pagaliau 90-ieji, 91-ieji metai, palyginti nemažų kraujų, bet mūsų brangių kraujų pasiektas dalykas to, ką mes turime dabar, negalima to paneigti, negalima pasakyti, kad mes neapsiginsim. Ne, mes pademonstravom, kad esame užgošti. Taip, galbūt Rusijos šarvuotos kolonos gali įvažiuoti tomis 4 kryptimis, kurios yra žinomos. Jos gali čia dominuoti, bet klausimas, kas mes tada būsim, ar mes nebūsim valstybė, ne, mes, ar mes būsim okupuota valstybė, kuri kovoja už savo laisvę ir siunčia apie tai žinią pasaulį, rodo valią, nepritaria tam okupantui. Aš manau, tai yra vienintelis pasirinkimas. Ir aš tuo tikiu. O apie tarptautinius įsipareigojimus, ką mes ten darom Afganistane, dar kažką, vat aš kalbu, negalima be atsakomybės gyventi. Ant jūsų stalo guli mano knyga apie Gabrieliaus kariai. Taip, apie Lietuvos specialių operacijų pajėgų atsiradimą, kūrimasi sudėtinga ir iš dalies jų misija Afganistane. Tai, kad mes dabar čia turime amerikiečių rotacinės pajėgas, kitų sąjungininkų rotacinės pajėgos, nes iš paskos amerikiečiams. Tai, kad mes čia turim techniką, netrukus bus bazuojama. Iš esmės, tai yra įdirbis šių žmonių, šio eskadrono. Taip, žinoma, ir Goro provincijos atkūrimo grupė prie to labai politiškai prisidėjo. Bet šitie žmonės praktiškai nuo 2002 metų pabaigos su nedidelė pertrauka dirbo tą juodą darbą. Ir kaip rašė žymus blogeris amerikiečių buvęs spec-pajėgų karys Michaelas Jonas, būtent amerikiečiai sako, tada, kai tau reikia pagalbos, kai tu atsidūrėjai sudėtingoje situacijoje, išbandai to žodžius NATO sąjungininkas ir panašiai, ir pamatai, kad būtent tie apžėlė barzdošiai lietuviai, kalbantys su akcentu, kartais ten sako barato akcentas, bet su akcentu ateina ir tave ištraukia. Tokį epizodą turiu knygoje aprašęs apie tai, kaip Amerikos specialiosios pajėgos jūrų ruoniai, Navy SEALs, nemėgstu to ruoniai, nes tai yra neteisingas vertimas, tai abreviatūra, tai yra laivyno specialiųjų pajėgų kariai, pakliuvo į sudėtingą situaciją, buvo apšaudomi iš 4 pusių, baigėsi amunicija ir jiems į pagalbą būtent atėjo aitvaro kariai ir juos ištraukė be jokių nuostolių ir dar blogiukams iškaršė kailį. Šitų dalykų niekas nepamiršta. Niekas nepamiršta. Ir be vieno nebūna kito. Man vat buvo įdomu ir aš noriu tiesiog dar kartą pabrėžti klausytojim, kad yra priežastinis aiškus ryšys, kad be vieno nebūtų kito. Kad tos, sakykime, tas saugumas, kurį šiandien užtikrina NATO, kuris yra žymiai didesnis palyginti su tuo, kad jeigu NATO nebūtų, jisai neatsirado tuščioj vietoj, prieš jį kažkas buvo. Kažkas buvo, taip. Lygiai taip pat, kad ir tos jūsų minėti partizanai, arba, sakykime, kokia nors, na, atrodanti visiškai beviltiška katalikų bažnyčios kronikos leidyba pogrindyje. Taip. Kiek metų? Kelis dešimtmečius. Taip lyg ir užsispyrusiai dėl ko?
kad keli žmonės perskaitytų, keliolika žmonių perskaitytų, keliasdešimt, iš tikrųjų atrodo dėl nieko. Bet tie dalykai jie vedė paskui į persitvarkymo sąjūdį, į atgimimą ir paskui į kitus dalykus. Tai vienas. Bet ir žinios siuntimas pasauliui, katalikų bažnyčios kronikos ar spausdintinės ar mikrofilmuose pasiekdavo vakarų pasaulį, kur būdavo išplatinamos ir tokiu būdu prisidėdavo prie Lietuvos spaudimo. Laisvės bylos. Taip. Ir būtent reikia nepamiršti, Jungtinių Amerikos valstijų administracija, kongresas, senatas niekad nepripažino Lietuvos okupacijos ir išsaugojo mūsų ambasadą, kurioje dirbo mūsų diplomatai visą tą laiką, tremtyje esantis. Ir tai yra būtent, kai visi sako, ai, amerikiečiai mus išduos, kaip ten įvyko 49 metais, žadėjo ateiti, neatėjo. Ne, jie nepamiršo, jie atėjo kitaip. Pernai nuostabus Sroginio ir Omano filmas Nematomas frontas mane, žinot, pribloškė ne tik tą istoriją pasiaukojimą, kai kovotojas palieka mylimą moterį Paryžiuje ir grįžta iš esmės žinodamas, kad jisai žus Lietuvoje, bet man paliko įspūdį, kad 53 metais televizijos formate įrašytos diskusijos kongrese apie Baltijos šalių laisvės kovas. Mes jas matome išsaugotos. Kongrese vyko svarstymai, kokiu būdu demonstruoti tą nepritarimą sovietinė okupacija ir panašiai. Ir tas pats nepripažinimas, tarp kitko, Lietuvos okupacijos, nepripažinimas Lietuvos esant Sovietų Sąjungoje, juk irgi nebuvo toks jau automatinis ir lengvas dalykas, kad kažkas sugalvojo maždaug ir taip ir buvo. Tas dalykas visą laiką buvo testuojamas, visą laiką spaudžiamas, kad jisai būtų pakeistas. Ir jisai irgi kažkiek tai užėmė, ar ne, tų reikėjo pastangų, reikėjo užsispyrimo, kad jisai toks ir išliktų iki pat pripažinimo jau paskui. Kalbant, čia mes turim dar klausytojų klausimų, aš labai greitai kai kuriuos paskaitysiu. Aleksandras Savickis klausė, jūsų vardas Aleksandras, ar turite rusiškų šaknų? Taip turiu, bet vardas, žinoma, yra graikų kilmės. Išvertus vyrų gynėjas, žmonių gynėjas, o taip aš esu iš mišrios šeimos, mano mama, jinai yra Rusija, gimusi ir išaugusi Sibire, esu toks, vadinkim, Sovietų Sąjungos karta ir iš principo labai džiaugiuosi, nes mano... To tautų katilo produktas taip, šiek tiek. Taip, tautų katilo produktas, nes man tai suteikia platesnių kultūrinių patirčių, platesnių žinių. Ir man lengviau tame darbe, kurį dabar atlieku, aš geriau suprantu tikriausiai Rusijos mentalitetą, negu vien lietuvių mentaliteto žmonės. Aš suprantu, kodėl taip yra tenai. Tai galbūt ir rusofobiją jūs sunkiau apkaltinti. Taip, rusofobija visuomet daugelį paskaitų, sako, čia prieš rusus nesakau, mano veikla yra prieš nedemokratinį Kremliaus režimą. Aš pats esu pusiau rusas ir niekad nenustosiu to didžiuotis savo motinos kilme ir kultūra. Puiku, padarykim trumpą pertrauką, niekur neikit. Ačiū, kad atėjote. Tęsiam laidą, aš Andrius Užkalnis, su manim gynybos ekspertas Aleksandras Matonis. Aleksandrai, dar turiu klausimą. Vytautas Girdzijauskas klausia, kaip kalbėti savo pažįstamais, kurie vis pasidalina savo feisbuke arba apie Mašinką, arba geriausią anekdotą, aš pridurčiau ten padarytą Tarybų Sąjungoje, arba dar kitais tokiais, na, sakykim, švelniai vatiniais tokiais juokais. Arba kokiu memu, kuris toks slidokas. Ką daryti su pažįstamai, kurie nėra blogi žmonės? Manau, yra du būdai. Vienas būdas yra, jeigu tas tikrai žmogus jums rūpi ir jis yra kažkuo jums pakankamai artimas ir svarbus, kalbėti, būtina su juo kalbėti, aiškintis priežastis, o gal paprasčiausia kažko nesupranta. Žmonės neigė informacinį karą dar prieš 3 metus, aš atsimenu veidus daugybė žmonių
po paskaitų, kai aš pristatydavau tos informacinio poveikio mums priemonės ir tikslus ir grėsmės. Modavo rankas, sakydavo, ironiškai rusai puola. Tai aš išsaugoju vieną karikatūrą rusiškam leidinį Lietuvos, toks visas šizofrenijos, tokios violetinės pritvinkės veidas, tokios pat su žaliom akim velnevos, toks ir pavadinimas Vabietek paranoja, tai yra paranojos glėbyje. Taip, tai vienu žodžiu, su žmonėm reikia kalbėtis, jos reikia šviesti, jeigu turite jėgų, laiko ir galimybių. O jeigu žmogus nesvarbus ir jeigu jūsų pastabą tą nesureagavo arba priešingai, klysta toliau, jeigu tai jums tikrai yra nesvarbu, prašiausia pribokit bendravimą, pasmerkite tą žmogų ignoravimu iš savo pusės ir kiti prie to prisijungs. Facebookas mėgsta tą valiutą, laikinimus, pamėgimus, tos nykščius aukštyn, tai laukiu tos funkcijos nykščiai žemyn, nes aš manau, tie nykščiai žemyn kartais labai pastatį žmonės į vietą, tos, kurie dalinasi tokiamis slidžiomis nuorodomis ar slidžiais juokeliais. Privers kažkiek tai suprasti, bet apskritai tas mes dėja laida per trumpa, kad mes galėtume atskira labai įdomi tema yra informaciniai karai, informacinis spaudimas. Juk dažnai tai yra būtent daroma per labai tokius nekaltai atrodančius dalykus, vos ne per vaikiškus kažkokius tai personažus, ten nostalgijos sąskambius. Būtent nostalgijos sąskambius, tai neurolingvistinio programavimo metodai, kurie labai taikomi ryškiai rinkodaroje. Visi prisiminkime, kaip mūsų pačių neatsakingas, kai kurių mūsų įmonių bendrovio neatsakingas marketingas rinkodara talkino tam prosovietiniam sentimentui viena iš linijų, kuri dabar vis slopsta, bet vis tebėra. Tai būtent tos dešrelės su pavadinimu tarybiniu ir... Man atrodo, kad jų jau nebeliko. Ne, jos jau tas prekės ženklas iš principo yra panaikintas. Išgyveno jis apie 7-8 metus, kol visuomenė susiformavo netolerancija, kol tos tarybinės dešrelės ir dešros jos atrado savo vietą prie, mačiau, žmonės parduotuvėse ima ir neša prie šunų maisto, nors tiesą sakant, šunis reikia maitinti irgi atsakingai. Keturkojai mūsų draugai. Taip, ir su sovietiniam dešrelėm jų neužšersi, nesveika. Tai arba tas vat pataikavimas televizijos kanalų komercinių rodimas senų gerų. Neneiksim taip, jie turi tam tikrą vertę ir išliekamąją, ir menę, kai kurie vertė, filmai, kurie populiarūs, bet būtent jų rodymas per tam tikras šventes, tam tikromis progomis siekiant pritraukti žiūrovą. Tai aš manau, kad visuomet programų direktoriaus atsakomybė irgi yra labai didelė už serialą. Iki šiol nesuprantu, kodėl vis dėlto negalėtų tie kanalai, kurie demonstruoja atsakomybę prieš savo žiūrovus, rodydami filmą. Aš nesakau, kad reikia apsiriboti, o sudaryti juodą sąrašą tos produkcijos iš rytų. Kartais labai bėgantį eilutę paaiškintų, šis filmas yra sukurtas šalyje, kuri vykdo prieš mus agresyvę informacinę kampaniją ir joje gali būti paslėptų informacinių bombų. Nu, tokios prasmės pranešimas, kad gali būti kenksminga, kaip rūkimas. Nes taip, juk galų gale, sakykim, Vokietijoje Trečiojo Reicho metais irgi aš esu tikras, buvo sukurta meninės vertės turinčių kūrinių, ta prasme. Aš visiems rekomenduoju pažiūrėti Leni Riefenstahl Valios triumfas, tai yra filmas apie pirmąjį nacistų suvažiavimą, kuris padarytas iki šiol tokiom įspūdingomis vaizdinėmis priemonėmis, kad kai turėtų būti iš tiesų jo rodoma aukštosiose mokyklose kaip priemonė tam tikra ideologinė, nors filmas turi ir meninę vertę, nebijotinai. Taip, bet be jokios abejonės mes tų dalykų iš tos epochos niekada neimam be kažkokios tai dozės vakcinos arba be įspėjimo, kad tu suprastum, ką tu ėmi į rankas, ką tu dabar žiūrėsi, todėl kad... Aš manau, kad mūsų visuomenės, kuri
seniai nėra posovietinė, bet jinai vis dar išgyvena tam tikrą virsmą, virsmo etapą, perėjimo į kažkokią sąmoningumo kitokį lygmenį. Mūsų visuomeniai trūksta to imuniteto ir supratimo, kad ne, kaip neginčiama, kad nacizmas buvo totalus blogis, tai buvo pats baisiausias šėtono išmislas pasaulyje, kas įmanoma, kad komunizmas ir sovietinė valdžia yra prisimintina ne už mokyklas pastatytas ar kelius nutiestus ar elektrifikuotą kaimą, o būtent už tuos nusikalstamą veiklą prieš žmogaus sąmonę, prieš jo mintį. Baisiausia, ką sovietinė visuomenė padarė žmonėms, atėmė galimybę mąstyti savarankiškai. Tos sovietizmo pastangas puoselėjimas matome ir dabar iš tam tikrų šaltinių. Būtent galimybė mąstyti, rinkti savarankiškai ir būti atsakingam už savo likimą. Nes tikriausiai daugiausia, ką žmogui davė Dievas, tai yra laisva valia ir laisvos valios atėmimas, tai yra atėmimas paties ko gero brangiausio dalyko. Aleksandrai Matoni, buvo labai malonu. Ačiū, kad atėjot ir tikiuosi dar kada nors ateisit. Ačiū Jums. Linkiu sėkmės Jums. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.